Gerą vakarą kviečiu žiūrėti spalio 5-osios informacinę laidą. Pradžioje trumpai tai, ką matysite. Diskusijoje apie karą Ukrainoje esminė žinia – bijoti nereikia. Mokytojų dienos proga – dėmesys, pagarba ir padėkos savivaldybės pedagogams. Marijampolės muziejuje savo pirmąją parodą Medžio gyvenimas pristato Ričardas Mockus. Viešojoje bibliotekoje vykusioje diskusijoje įžvalgomis apie karą Ukrainoje dalinosi krašto apsaugos ministras, karybos ekspertas, Seimo nariai. Aptarta karo pradžia ir eiga, pasidalinta nuomonėmis apie Rusijos ir Ukrainos kariuomenės. Kas nustebino, o kas ne. Analizuotas dabartinis vyksmas karo lauke ir Lietuvos sprendimai. Petro Kriaučiūno viešojoje bibliotekoje marijampoliečiai gausiai rinkosi paklausyti profesionalių įžvalgų karo Ukrainoje temam. Čia vyko politikos diskusijų klubo surengta diskusija, kaip ruošiamės Lietuvos gynybai, kad 1939-ieji nepasikartotų. Joje dalyvavo krašto apsaugos ministras Arvydas Anušauskas, karybos ekspertas Darius Antanaitis, Seimo narys Andrius Vyšniauskas, diskusiją moderavo Seimo narys Mindaugas Lingė. Pradžioje pasidalinę mintimis ir nuomonėmis buvusiomis dar iki karo diskusijos dalyviai aptarė karo pradžią, Lietuvos, Europos ir pasaulio reakciją ir perėjo prie dabartinio vyksmo karo lauke. Būtent mobilizacija rodo, kad Rusija neplanuoja sustoti. Rusija neplanuoja derybas. Putino junta, jai tiesiog reikia gyvybiškai svarbu sunaikinti Ukrainą ir judėti toliau. Mes nepamirškim, jų tikslas atstatyti Sovietų sąjungą. Ukraina buvo pirmas žingsnis. Sekantis turbūt būtų Moldova, dar sekantis būtų Baltijos valstybės. Todėl jiems tai yra išgyvenamų klausimas. Tai yra kraštutinumas, papildymas tokiais mobilizuotais išsekusių dalyvių, dezorganizuotų juos galutinai. Dėl to, aš manau, jeigu ten dar yra kažkiek mąstančių dekretuočio Putino, nes tas jau nelabai masa. Bet jeigu yra masnančių, tai jie tų žmonių nekiš į frontą, mėgins pulti kokius nors apsauginius, pagalbinius dalinius iš jų. Bet situacija yra tokia, kad jie neišvengiamai juos reikia pūsti į frontą. Ir tai jau vyksta. Ir aš manau vyks, nes Rusijos nuostoliai tikrai dideli. Bandyta atsakyti ir į klausimą, kaip karo scenarijų gali pakeisti pastarieji režimo žingsniai, tokie kaip 4 Ukrainos teritorijų aneksija ar grasinimai branduoliniu ginklu. Ar ukrainiečių veiksmai po to pasikeitė? Ne. Jie kaip spaudė rusus visuose tose frontuose, kaip pramušinėjo skylės, taip ir pramušinėjo, kaip judėjo toliau vaduodami savo teritorijas, taip ir juda, ukrainiečiam nieko nepasikeitė. Žinoma, Putino grasinimo fone silpnoji grandis yra vakarų šalių, senosios demokratijos šalių viešoji nuomonė. Ir gali daryti įtakas, aš manau, kad tokie grasinimai paveikė ne vieną nuomonės formuotę vakaruose, nuo popiežiaus iki Elono Musko. Ir žinoma, baimės tai gali pasėti, sakė ministras, kaip ir Nord Stream dujotiekio vamzdžio susprogdinimas. Tačiau diskusijoje išvelgtos ir gerosios to pusės. Anot Seimo nario Andriaus Vyšniausko sprogimas pirmiausiai parodė, kad reikia didesnio saugumo. Ir daug valstybių to jau imasim. Kitas dalykas, aišku, kad vamzdis greičiausiai nebus atkurtas ir po karo. Ir Europa automatiškai taps nebepriklausoma nuo rusiškų dujų. Visiems tiems scenarijams yra ruošiamas ir ypatingai Lietuvoje, kadangi mes turime ganėtinai ilgą ir seną istoriją būtent pasiruošimo ar tai elektros linijų nutraukimui, ar dujų linijų, ar dar kažkokiai kitai infrastruktūrai, tai mes skirtingai nuo kitų šalių esame labiau pasiruošę. Tai mes, pavyzdžiui, dujų stygiaus neturėsime. Mes saugome Latvijoje saugykloje 4 gamtinių dujų terminalus, kiek mes esam užsipirkę dujų. Taip paties dujų kiekio problemos nėra. Problema yra kaina. Ir čia yra galbūt atskira diskusija.
O šioje diskusijoje taip pat dar svarstytos ir galimybės, kas ir kaip, kalbant apie pasaulio lyderius, galėtų turėti didžiausią įtaką karo eigai. Turkija nevienintelė, kuri gali, aš manau, dar spaudimą gali padaryti, arba bent jau kažkokį panašumą į spaudimą Putiną. Turkija turi labai artimus ryšius su Ukraina, pamirškime, ar neseniai dar duotas Ukrainai karo laivas. Dėl to prisiminkime Azovo jūros karius. Nebuvo jokios logikos juos pažinti Ukrainai. Tačiau turkams pasisekė ir pavyko įterpėti gražinti Azovo jūros karius. Todėl aš manau, kad Turkija labai svarbu žaidėjas čia. Nekalbu ir nesumenkinu kitų valstybių pagalbą ginklais, dar kažkas tai. Tačiau tai, kad jie sugebėjo sulaužyti rusų erkinį mentalitetą, manau, tai buvo kažkas tai netikėta. Tai ir iš tiesų šitame kare turkų rolė yra fantastiška. Ir žinoma Lietuva, kokie mūsų sprendimai, pajėgumai ir pasiruošimas krašto gynybai. Istorijos pamokas žino, vertinom jas skirtingai. Gerai, kad savo laiku buvo priimti kiti sprendimai. Ir aišku, tos sprendimus priimant jau mes negalime tik savo pasiskirti nuopelnų, dalyvavo ir kitos politinės jėgos, nes buvo didinamas biudžetas, buvo priimami, aš manau, kad reikalingi sprendimai dėl kariuomenės modernizavimo remiantis tuo didinamu biudžetu. Tačiau dabar mums teko, kaip sakoma, galimybė visą tą mūsų karinį potencialą dar labiau sustiprinti. Na, per dviejus metus turiu pasakyti, kad Lietuvos karinis biudžetas praktiškai padvigubėjo. Išlaidos ginkluotės įsigijimam yra tokios, kokios prieš dešimtmetį buvo 10 kartų mažesnis, dabar 10 kartų didesnis. Tai jūs įsivaizduokit, mes dabar kalbam apie HIMARS raketinės sistemos įsigijimą, matome efektyvumą Ukrainoje. Mes su biudžetu, kuris buvo prieš dviejus metus, mes nebūtume nesvajoję apie tai. Diskusijos dalyviai įvardino esmę. Tai nėra Rusijos ir Ukrainos karas, tai civilizacijų karas. O pagrindinė žinia – viskas bus gerai. Gerai žinoma sąlyginė sąvoka šiuo atveju, nes mokama kaina yra didžiulė, tačiau transliuojama žinutė, kad bijoti nereikia. Prisiminkime patys tie pirmi vaizdai, kada mūsų kareiviai blaškosi Kyjevo gatvėmis, reiškia civilių mašinas, žudo šaudo, ir tada atrodo, kad tai yra viskas pabaiga. Pabaiga Ukrainos, iš tikrųjų, 3 dienos gyvas paimtas. Bet vienos pabaigoje mes matom, kad ne 3 dienos, bet jau daugiau negu pusmetis. Ir maža to, kad jie atsilaiko, jie dar patys vyjo lauko okupantus. Ir turbūt man buvo didžiausia nuostaba, kad jie susitelkė, jie tai padarė. Ne 3 dienos, ir ne tik tai atsilaikyti. Gal kalti. Kitas dalykas mūsų veiksmai, kas matosi ir pačioje Marijampolėje. Jeigu pravažiuotume pro bataliono teritoriją, užmestume takį per tvorą, nu tai buldozeriai, aikštelės, ten bus didžiuliai dalykai. Ir tai miestui, valstybei duos ir daugiau saugumo ir dar duos tam tikrų galimybių. Tai va tas prisitaikymas mūsų pačių sąjungininkų, lėšos, investicijos, aišku, tai ilgalaikis dalykas. Ir greitis irgi stebėti, nes tai yra ilgalaikė investicija į mūsų saugumą. Aš siūlau išties nebijoti, nes Putinas pats bijo. Pats Putinas bijo, aš manau, jeigu jisai stalo pakeistų tą ilgą 30 metrų tokį staliuką, aš tada galbūt ir rimčiau žiūrėčiau jo grasinimus, bet dabar ne. Informacija gyventojams pranešama, kad rytoj spalio 6 dieną nuo 8 iki 17 valandos dėl atliekamų remonto darbų bus uždaryta geležinkelio pervaža esanti stoties gatvėje Marijampolėje. Transporto priemonių eismas nukreipiamas kitomis miesto gatvėmis, todėl vairuotojai prašomi būti atidūs ir vadovautis laikinais kelio ženklais. Taip pat rytoj spalio 6 dieną nuo 8 iki 17 valandos dėl vykdomų gatvės kapitalinio remonto darbų bus draudžiamas transporto priemonių eismas ir Pašešupio gatvėje Puskelnių kaime. Gyventojai į sodų bendriją Pasaga ir iš sodų bendrijos į Puskelnių kaimą galės patekti per Surgučių kaimą.
Marijampolės savivaldybės administracijos direktorius skelbia konkursą uždarosios akcinės bendrovės Sūduvos vandenys direktoriaus pareigoms eiti. Uždarosios akcinės bendrovės Sūduvos vandenys direktorius konkurso būdu priimamas į darbą 5 metų kadencijai. Kvalifikacinių reikalavimų, kompetencijų ir privalomų pateikti dokumentų sąrašus bei kitą informaciją rasite bendrovės tinklapyje www.suduvosvandenys.lt. Tarptautinės mokytojų dienos proga buvę ir esami mokytojai, įstaigų vadovai, visi pedagogai tradiciškai pagerbti iškilmingame renginyje. Mokytojams skambėjo nuoširdus padėko žodžiai, o už atsakingą ir profesionalų darbą, aktyvę ir kūrybišką veiklą, mero padėkos įteiktos 28 savivaldybės pedagogams. Spalio 5-oji tarptautinė mokytojų diena. Šventė skirta pagerbti mokytojus, prisiminti ir priminti jų svarbą ir indėlį, kuriant ateitį. Marijampolės savivaldybės pedagogai profesinės šventės išvakarėse rinkosi iškilmingoje šventėje kultūros centre. Čia jiems buvo skirtas visas dėmesys, pagarba ir padėkos žodžiai. Ačiū už tą didžiulį darbą, kurį darot kasdienybėje. Man rodos ir šiaip be jokių papildomų iššūkių, kurių mūsų aplinkoje gausu, turit ką veikti ir tie vaikai keičiasi ir kartos keičiasi ir daug tų iššūkių, o čia dar ir karas, ir atvykstantys nuo karo bėgantys vaikai, ir besikeičiančios programos, ir įtraukusis ugdymas, ir visi kiti iššūkiai. Ištvermės, kantrybės jums visiems. Mero padėkomis apdovanoti 28 savivaldybės pedagogai. Už bendruomenės būrimą, kūrybišką ugdymo procesą, profesionalų pedagoginį ir vadybinį darbą, puikius mokinių rezultatus, iniciatyvumą, prevencinę veiklą, lyderystę, projektinės veiklas, inovatyvius darbo metodus, aktyvę metodinę veiklą, atsidavimą savo profesijai. Savo linkėjimus ir pagarbą mokytojams atidavė ir renginyje dalyvavęs krašto apsaugos ministras Arvydas Anušauskas, 4 pedagogams už tautiškumo, pilietiškumo ugdymą, istorijos populiarinimą įteikęs Adolfo Ramanausko Vanago portretus. Pedagogus pasveikino ir Seimo narys Andrius Vyšniauskas, dėkojas ne tik už efektyvų darbą, bet ir už aktyvų įsitraukimą ieškant bendrų sprendimų geriausiai ateičiai užtikrinti. Viskas šią dieną aplink mokytojus, apie mokytojus, dėl mokytojų ir mokytojams. Juk į mokyklą visi ateiname maži ir smalsūs, o ją paliekame tvirti ir atradę savo stipriasias puses. Už tą virsmą turime būti dėkingi mokytojams, savo gyvenimą paskiriantiems milžiniškam darbui ateities kūrimui. Svarbiausiai, kad įkvėpimo ir užsidegimo nepritrūktų. Profesionalumo jūs turit, tik to pasiryžimo, vaikų dėkingumo, tėvų supratingumo ir kolegų paramos niekad nepritrūktų, na, o mes savo ruoštų, kaip paskutinius keletą metų, taip ir ateityje planuojam daug investuoti, prisidėti, daryti pokyčių švietimo srityje tokių, kokių reikia, kad tas darbas jums taptų patogesnis, lengvesnis, kiek tai manoma, na ir mes tuos aukštus švietimo standartus išlaikytume, kad kokybė neprastėtų, kad rezultatai būtų geri bendrom jėgom. Mes tikrai tą galim įveikti ir tą ambiciją ir tą iššūkį savo turim visi kartu laikyti, kalbėdamiesi, diskutuodami ir eidami į priekį. Gražiaus visiems jums šventės ir būkit svarbiausia kiekvienas iš jūsų, kaip žmogus laimingas, sveikas ir tulintis gerų žmonių aplink save. Šventinis linkėjimus mokytojams palydėjo Rūtos Čiagoliovaitės su grupe koncertas. Leis pasidalinti šį vakarą su tavimi. Slidina širdį, jausmų, kurie vien tamstinti. Marijampolės krašto ir prezidento Kazio Griniaus muziejuje atidaryta marijampoliečio Ričardo Mockaus skulptūros darbų retrospektyvinė paroda Medžio gyvenimas. Drožinių temos įvairiausios, dažniausiai gimstančios spontaniškai. Darbai išdrožti iš liepų kažkada augusių Marijampolėje. Autorius pabrėžia, jog nepretenduoja į menininkus. Čia labiau meditacija ir minčių fragmentai. Vėsų vakarą rūdų. Ten įpilka,
balsas per rūką aidės. Kviesi kelią į tolimą ilgą, pasitiks ir per naktį lydės. Įvairiapusis kūrėjas marijampolietis Ričardas Mockus reiškiasis įvairiose kūrybos srityse surengė pirmąją personalinę skulptūros darbų parodą. Marijampolės krašto ir prezidento Kazio Griniaus muziejaus rūsyje eksponuojamoje parodoje medžio gyvenimas įvairios tematikos darbai. Nuo rūpintojėlio ir angelų iki raktinių ir koležų. Autorius sako, jog visada mylėjo medžius ir jauti ryšį su jais, o pažiūrėjo su medžio drožyba pradėjo nuo Staliaus darbų. Aš augau Kaune, netoli Kauno ąžuolyno. Ir nuo pat mažens kažkaip labai pamilau tuos ąžuolus Kauno. Būdavo ateinu, atsigulu po kokiu ąžuolu ir guliu. Ir dabar, beje, praeidamas pro Rygiškį Jono gimnaziją, ten vienas yra ąžuoliukas gale jos, atsistoju, nugarą priglaudžiu ir kokias 2-3 minutės pastoviu. Man rodos, kad gaunu labai daug energijos. Tai va taip ir su medžiu. Ir labai skausmingai reaguoju, kada medžiai yra kertami. Pradėjau aš nuo staliavimo. Pradėjau daryti įvairius baldelius, daug savo namuose pasigaminau baldelių, seniau jų buvo daugiau, dabar šiek tiek mažiau, bet dar yra savo darbo baldelių. O paskui kažkaip vieną kartą pamėginau, gavau gabaliuką liepos ir pamėginau išdrožti. Išdrožiau porą angeliukų, jie yra pačioj parodos pradžioje. Didžioji dalis darbų išdrožti iš liepų kažkada augusių įvairiose Marijampolės vietose, o dabar atgimusių antram gyvenimui. Drožinių temos dažniausiai gimsta spontaniškai. Buvo laikas, kai užvaldė mane angelai, kadangi mumyse visuose yra ir angelas, ir šetonas, tai angelai jau praeitis. Bet dar gal reikės kokių velniukų padrožti, aš nežinau, tu turi tokių minčių, bet dar nežinau, aš nelabai įsivaizduoju, kaip jie atrodo. Kitos temos, tai vėlgi, aš sakau, tai yra tokios minčių nuotrupos ir jos, aš kartais pradedu drožti, paimu gabalą liepos ir staiga galvoju, aš nežinau, ką aš darysiu iš jos. Ir kada pradedi kaltų, paskui drožtukų, kažkas po truputėlį gimsta. Pirmąją parodą surengęs medžio drožėjas pabrėžė, jog nepretenduoja į menininkus. Medžio drožyba, kaip ir kitos kūrybos rytis, jam pirmiausia meditacija. Čia daugiau mano meditacija, mintys, minčių fragmentai, šitie darbeliai. Todėl aš save nuo menininkų, nežinau, neįrašau save į menininkų sąrašą. Bet kadangi mano geras prietelis Romas pasiūlė, ir tai yra, aš esu darželinukas parodų srityje, surengti šitą parodėlę, tai čia yra tokia retrospektyva, daugmaž retrospektyva, ką aš esu išdrožęs. Aišku, tu darbai išsimėtė, daug išdovanota, daug giminėms atiduota, draugams, vaikams, bet čia yra dalis viso to, ką aš padariau. Aš pasakysiu labai atvirai, buvo laikas, kai aš užsiminėjau keramiką. Tai irgi toks išsivalymas, nes per molį, per jo glostimą, per jo čiupinėjimą, kaip ir tas praleidė savo tuos fluidus visus blogus, lygiai tas pat su medžiu, lygiai tas pat, medį glostant, šlifuojant, čiupinėjant, jis ko gero kažką atiduoda žmogui, nes mes visą gyvenimą šalia medžio gyvename. Ričardo Mockaus skulptūros darbų parodą Medžio gyvenimas Marijampolės muziejaus rūsyje galima apžiūrėti iki spalio 30 dienos. Apskrities vyriausiasis policijos komisariatas informuoja apie komisariate pradėtą ikiteisminį tyrimą dėl vagystės. Vagis vis dažniau masina žemės ūkio techniką ir šiuolaikinės technologijos joje. Šį kartą iš aptvertos teritorijos Uosupio kaime Marijampolės savivaldybėje nuo traktoriaus pavogta GPS navigatoriaus antena, o iš traktoriaus kabinos pavogtas navigacijos monitorius. Padarytas nuostolis 11 tūkstančių eurų. Į komisariatą taip pat kreipėsi ir dar vienas nuo sukčių nukentėjęs asmuo. 63 vyras pranešė, kad skelbimų portale pardavinėjo baldus ir iš jo banko sąskaitos paspaudus tariamo pirkėjo atsiųsta aktyvę nuorodą buvo pasisavinta daugiau nei 3 tūkstančiai eurų. Dėl įvykio pradėtas ikiteisminis tyrimas.
Dėl sukčių gyventojus perspėja ir Lietuvos paštas, informuojantis, kad pastaruoju metu sukčiai bando pasinaudoti ir pašto vardu. Socialinėse medijose dalinasi reklaminiais pranešimais, kuriuose skelbiama apie Lietuvos pašto organizuojamą labdaros akciją ir galimybę ypač pigiai įsigyti vertingus daiktus. Norint juos įsigyti, prašoma paspausti nuorodą bei sumokėti tam tikrą pinigų sumą. Arba Lietuvos pašto vardu siunčiama trumpoja SMS žinutė, kurioje prašoma susimokėti siuntinio maito mokestį. Paspaudus pateiktą nuorodą, sukčiai kviečia užpildyti asmeninius bei mokėjimų kortelės duomenis. Dar kartą atkreipiamas dėmesys. Pastebėjus įtartiną reklamą ar pranešimą, nepateikinėkite mokėjimo kortelės duomenų ir neatlikite jokių mokėjimų. Tiek informacijos paruošėme šiandieną. Gražaus jums vakaro. Sudie.